NKL Viking Loto gražiausių savaitės epizodų dešimtuką pradedame su Kalilu Tomasu, kuris rekordinės Jonavos ekipos rungtynės užbaigė efektingų dėjimų. Devintoje vietoje liekame Jonavoje, kur šį kartą krepšį sudrebina idealių laikų po krepšių įkirtęs Ignas Labutis. Aštuntoje vietoje sutinkame dar vieną Jonavos Cbet ekipos atstovą. Šį kartą jau Telšiuose savo skrydį pristato gerokai įsibėgėti spėjęs Gediminas Žalalis. Septintoje vietoje atsidūrė Šilutės krajūnas Ernestas Sederevičius, kuris reikalus puolime sutvarko nenusileisdamas ant parketo. Šeštoje vietoje matome greitą Palangos Kuršių išpuolį, kurio kulminacijoje ataką žemė oras surengė Lukas Gudavičius ir Robertas Kelečius. Penketuką pradedame su Laurynu Mikalausku ir jo triuškinančiu dėjimu, po kurio varžovams belieka skėšyti rankomis. Ketvirtoje vietoje liko Šilalės Rūšės puolėjas Osvaldas Mačernis, kuris ne tik gražiai suklaidino varžovą, bet ir prasiveržęs pro gynėjus sudrebino krepšį. Trečioje pozicijoje matome įsibėgėjusi Tomą Zdanavičių ir jo stiprų šuolį, prieš kurį oponentui neliko jokių šansų apsiginti. Antroje vietoje fantastišką bloką pristato Paulius Gvazdaitis, kuris iš baudos aikštelės įsiuntė pasižymėti dėjimų norėjusi varžovą. Pats gražiausias savaitės epizodas užfiksuotas įspūdingoje trijų pratesimų dramoje, kurioje Deividas Sanužis lemiamu metu prasiveržė per visą aikštelę, spėjo atlikti metimą išgelbėjusi komandą, o galiausiai Gargždai pasiekė fantastišką pergalę.